visų pirma vizija, tada projektavimas tinkamas, statyba ir aišku statybos priežiūra ir tinkama pačio fontano vandens kokybės ir tos aplinkos priežiūra. Dėl technologinės raidos einama į tai, kad tas fontanas būtų artimas žmogui. Ne daiktas, kuris kažkur užrakintas ir iš toli gali pažiūrėti, bet kad tu galėtum su juo komunikuoti. Kai sukuriama idėja, vizija, jinai patvirtinama kaip projektinis pasiūlymas. Kaip atsiranda brėžiniai, jie patvirtinami, prasideda statyba. Po fontano statyba vyksta sumuštinio principu. Yra duobės kasimas, vamzdžių klojimas, kabelių, betono įrengimas, purkštukų montavimas, šviestuvų. Ir, aišku, yra servisas, tai yra priežiūra. Gerą daiktą, kaip ir visada, reikia prižiūrėti. Tai yra valymas, kad jisai būtų saugus visuomeniai, nebūtų virusų, bakterijų, grybelių. Reikia pilti tam tikrus cheminius reagentus. Galų gale netgi reikia lapus išrinkti ir išluoti tą teritoriją. Bendradarbiavim su aukšto lygio specialistais, purkštukus, šviestuvus perkam geriausių žinomiausių gamintojų, principiai iš trijų. Tada siurblius naudojam, tik grumfaso geresnių pasaulio nėra, valymo įrenginius, principiai špekas, kaip Mercedeso varikliai, kažkas tokio. Automatika mum kuria, mūsų automatikai, kuriuos samdom. Jiem principiai hobis yra fontanai, kuria visus valdiklius tokių, kokių pasaulio nėra, mes turim. Ir, pavyzdžiui, mūsų programuotojas programuoja tanklai. Šiuolaikinės technologijos leidžia jau padaryti labai rimtus dalykus ir prasideda interaktyvumo era. Tu gali valdyti įvairiai rankų judesiais, kūno judesiais. To, kas fiziškai nėra padaroma, tai galima animacijos vaizdo projekcijomis, pavyzdžiui, ar lazeriais, ar apšvietimo spalvom. Galim prikelti bet kokį vaiduoklį, pastatyti taip, kad dar ir tavo vaikam užtektų.